Profesionalus gidas, Kaišiadorių miesto ir rajono žinovas Aurelijus Balčiūnas, vienu iš įdomiausių turistinių maršrutų Lietuvoje, vadina palaimintojo Teofilijaus Matulionio kelią, kuri siūlo praeiti kiek vienam besidominčiam tiek šio iškilaus asmens biografija, tiek Lietuvos pažinimu. Aurelijus didžiuojasi, kad kelio pradžia kaip tik jo gimtuosiuose Kaišiadoryse, todėl į šį miestą ėmė plūsti vis daugiau turistų. Pirmiausia, taip, Teofilius, jis yra traukos centras, Teofiliaus atminimas, kadangi, na, vis dėlto tai yra palaimintasis. Tai yra išskirtinė asmenybė, aišku, savaime ir tikintiesiems, ir netikintiesiems, nes tikintiesiems, kaip sakyt, tai yra, nu, jie žiūri šiek tiek vienu požiūriu, netikinti žmogus, vėlgi, jeigu jis atvažiuoja, tarkime, su tikinčiuoju, tai jam irgi įdomu pasižiūrėti, o tai... kas čia vyksta ir dėl ko čia. Tai vat už tai žmonės traukia. Kitas dalykas yra apskritai turizmas, ir turizmas jisai paprastai turi savyje kelis dalykus. Vienas reikalas tai, kad mes keliaujam, kitas dalykas, turizmas visą laiką siūlo kažką pažinti. Ir jeigu, tarkim, užėsime Vatiką Šedorių Kristus atsimainimo katedrą, tai mes joj kiekvienas turbūt rasim, kas ko domimės, ar ne? Mes įsivaizduojam, kad tai greičiausiai būtų toks, nu, pabandytas susisteminti Teofiliaus gyvenimas, sakysim, į turizmą gal šiek tiek, tai greičiausiai, ko gero, bus pirmas toksai dalykas, nes savo laiku yra išleista ir Stanislavo Kiškio knyga apie Teofilių Matulionį, tai garbės prelatas, kuris yra palaidotas čia, mano pusėje katedros yra jo kapas. Tai nuo to laiko, sakysim, galima skaityti apie Teofilių Matulionį. Kelias tai yra elementariai kelionė po tas vietas, su kuriomis Teofilius Matulionis yra susijęs. Tai galim tai paskaičiuoti, kad tas kelias ten yra maždaug, jeigu taip žiūrėt labai detaliai, maždaug 800 km tas didysis kelias, atrodo, tu Lietuvoje ar ne, ką čia benuvažiuosi. Bet iš tiesų, kadangi Teofiliaus gyvenime tų klajonių tokių buvo nemenkai, tai Lietuvoje iš tiesų yra objektų, kurie, na, supažindina nuo pat gimimo iki sakysim, mirties su pačiu Teofilium ir jo, tu, nu, kaip objektai, kaip pavyzdys, sakysim, yra sakysim, jo, su jo susiję objektai Dusetose, tarkim, nu, tai gabalas vėl nuo Kaišiadorių, tai Šeduvoje, ar ne, yra, nu, Kaunas čia arčiau, sakysim, Vilnius arčiau, tai dar mes neįdėjom Latvijos, nes jo, sakysim, neturim Sankt Peterburgo, ar ne, tai dar ko gero tie 800 km pratitestų dar toliau, kadangi jo visa veikla prasidėjusi būtent Sankt Peterburgo, jeigu jau taip iš eilės chronologiškai, tai Latvijos parapijose ir po to Sankt Peterburgė dabartiniam, tai tas kelias būtų pakankamai ilgas ir mes įkviečiame pravažiuoti ir keliauti jo, tai nebūtinai, kad jį visą čia, vat, kaip sako, užsimaniai pabuvai, bet tiesiog tas kelias, kad mes pamatytume, nu, patį Teofilių, galėtume pamatyti nuo jo gimimo iki mirties ir tuo pačiu galėtume pasižiūrėti tas vietovės, iš kur jis kilo, kur jisai dirbo, ko tos vietovės ypatingos. Galbūt jos kažkokie turi, sakysim, savo traukos kažkokius objektus išskirtinius. Todėl siūlom žmogui vėlgi pasižiūrėti Teofilių ne tik kaip, sakysim, vėlgi, na, tarkim, dvasinį žmogų, ar ne, bet pasižiūrėti, kas turistams šiais laikais aktualu, pasižiūrėti ir į praktinę pusę. Tai galbūt, jeigu aš nuvažiavau į, nu, kaip pavyzdys, o sakysim, į Molėtus, ar ne, aplankiau Molėtų bažnyčią, tai gal tada galiu aš pasilikti Molėtuose, kadangi ežerų ten apie 300, tai gal prie kurio nors ežero ar užlipti, pabūt, ar užlipti galop į Mindūną užvalgos bokštą. Nu, čia kaip pavyzdys, žodžiu, ta prasme, kad galime visą šitą dalyką pasižiūrėti kūrybiškai ir nebūtinai taip siaurai, nes kai kada būna, sakykim, pradeda kalbėti kas nors apie, na, sako, sakinys, religinis turizmas, na, tarkim, ten ir jau paskui kas po to seka, ir iš karto žiūrė kitas, oi,
ir numojo ranka, tiesiog nu, religinis turizmas. Tai čia šitoje vietoje turbūt nereikėtų taip siaurai tą dalyką žiūrėti, nes visą laiką galigi pasirinkti savo, kas yra gero, jo labiau, kad na, vėlgi religiniai dalykai, tai yra bendrakultūriniai tiek mūsų tautos, tiek pasaulio apskritai dalykai, tai turbūt juos reikėtų turbūt šiaip žiūrėti tai. Tokią prizmą. Turistinis maršrutas prasideda pačiame Kaišiadorių centre. 2017 metais Teofilių Matulionių paskelbus palaimintojų, jo vardu buvo pavadinta ir Kaišiadorių miesto aikštė. Šioje aikštėje, šalia Kaišiadorių Kristaus atsimainimo katedros, stovi paminklas arkivyskupui Teofiliui Matulioniui. O pačioje katedroje ir Teofiliaus Matulionio koplyčia, kurioje vyksta mišios, galima ateiti pasimelsti, pabūti tyloje su savo mintimis bei išgyvenimais. Čia pat viename iš katedros altorių ir sarkofagas sutremti į įkalinimą ištvėrusio palaimintojo Teofiliaus Matulionio palaikais. Tai be jokios abejonės yra to objekto, jeigu mes čia dabar pasižiūrėsim, sakysim, na, pati katedra, vėlgi čia šiek tiek užsiminiau ar ne, yra toliau senieji vartai, naujieji vartai, paminklas Teofiliui Matulioniui, katedros aikštė, štai ten už jūsų priešais mane paminklas kardinolui Vincentui Sladkevičiui, kadangi buvo jis konsekruotas vyskupu būtent Teofiliaus Matulionio, nu, sąsajos tokios, reiškia, nu, tai tada galim, vėlgi, čia, sakau, yra kapai žmonių, reiškia, su kuriais vienai per kitaip susijęs, tai, sakysim, vėlgi, pirmasis Kaišiadorių vyskupas Juozapas Kukta, po kurio Teofilius Matulionius atėjo Kaišiadoris kaip vyskupas čia. Na, tai tuo objektu yra visiškai netoli namai užstoja, bet jeigu prisimintume tos laikus, kai Teofilius Matulionius čia tarnavo vyskupų, tų namų nebuvo, tai va taip tiesiai matytume vyskupijos pastatą iš karto. Dabar, jeigu va taip nuo manęs pažiūrė, taip šiek tiek kairiau, tai pamatysim Algirdo Brazausko gimnaziją, o ant jos pastato yra freska Teofiliui Matulioniui skirta. Tai žodžiu, tų objektų kaip ir nelabai kur nueidami, bet mes jų iš tiesų rasim va tiesiog čia vietoje. Žmonėms, ką reiškia katedra? Žmonėms, tai aš suprantu, kad tai yra vieta, kurioje tu gali reikalui esant atrast ramybę, reikalui esant tiesiog pabendrauti su Dievu, galbūt kitam reikia tiesiog pasitart su savim ramios aplinkos, kitam galbūt reikia koncertinės veiklos. Tai vėlgi vyksta čia tikrai ir koncertinė muzika skamba, ypatingai kalėdinių laikotarpį būna, nu tai aišku, čia vėlgi atmeskim tą koroninį laiką, bet tuo laiku, kuomet, kaip sako, dirbam, gyvenam normaliu įprastu režimu gyvenime, tai visą laiką vyksta kalėdinė laikotarpio koncertai, katedra pasižymi iš tiesų labai gera akustika. Tai va, kitas dalykas, aišku, be to, kaip jau grįžkim vėlgi, tai trauka yra Teofiliaus Matulionio koplyčia, kuri yra čia, yra Dievo gailestingumo koplyčia dar viena, tai tos koplyčios irgi traukia žmonės ten pabūt, pasimelsti, pasieškoti galbūt kažkam prasmės šitam gyvenime. Na, kiti ateis pasižiūrėti, kaip sakau, tų vertybių, kurios čia katedra yra. Tai Teofilius Matulionis viena iš tų neįlinių asmenybių apskritai Lietuvos istorijoje. Pelnytai susilaukė šitokio dėmesio ir ne tik, kad iš mūsų, sakysim, bendrapiliečių, bet ir iš bažnyčios. Tam įrodymas yra 2017 metai, kada Teofilius Matulionis buvo palaimintuoju paskeltas Vilniuje katedros aikštėje. Na, kuo jisai traukė visus? Traukė greičiausia, mes va čia ir kaip tik prieš kurį laiką kalbėjom su kolegom, vis dėlto, kuo jis išsiskiria. O išsiskiria jisai trauka didžiulė, greičiausia. Jo, tai pirmiausia turbūt
kaip žmogus, kaip asmenybė. Nes tokio dvasios tvirtumo iš tiesų paieškoti reikia. Nes, nu, įsivaizduokim, dabar, sakykim, 3 kartus žmogus yra kalintas, režimas jo bijo jau tada, kada jisai grįžta, aš jau turiu omeny, gražinamas po 3-ojo įkalinimo, reiškia, kada jūs praktiškai visiškai be sveikatos ir garbingo amžiaus, gražinamas atgal į Lietuvą, tai vis tiek atgal į Kaišiadorį, sakysim, jis negrįžta. Jį vis tiek laiko toliau nuo centro, toliau nuo Vilniaus, nuo Kauno, į Šeduvą jį ištrėmė, tam, kad jisai, kaip sako, būtų kuo toliau nuo centrinių vietų, nuo centrinių miestų. Jis niekada nesakė, kad jūs, sakysim, eikim kur nors, tarkim, burkimės į grupę, kažką tai, sakykime, veikime kaip nors, ar ne? Ne, jis tiesiog savo ramybę, savo atsidavimu žmogui kitam, norint visą laiką padėti, jisai tiesiog patraukdavo paskui save. Ir tarkim, jo iniciatyvos, kad jeigu kunigai, nu to, čia sakysim, sovietinis laikas po tos vadinamosios spalio revoliucijos bolševikmečio pradžia, sakysim, jis to laiku Sovietų Rusijoje tarnauja Dievui ir jis tiesiog traukia tuos kunigus, kurie yra kartu su juo, savo dvasia sakydamas, taigi mes esame kunigai, tai mes turim aukoti šventas mišes, mes turim gyventi, Ir padėti kitiems gyventi. Tai ne veltui po to jo, nu taip sakykime, kolegos jį vadino Dievo žmogumi netgi. Tai ta jo visa tvirtybė pasireiškusi, visiškai nesvarbu, kurioj situacijoje jinai visą laiką per tą jo gyvenimą, kaip sakykim, tokia ryški raudona juosta ir eina, tai todėl aš galvoju, kad žmonės jį gerbė, netgi, sakysim, paprastas reikalas, va dabar mes čia paminklą va, tą turim Teofilių Matulionį, čia va, mūsų katedros aikštėj bestovinti, tai vėlgi vienas iš to dalykų, į kuriuos irgi derėtų turbūt atkreipdėmėsi, kada pas Teofilius Matulionis, sakysime, būdamas vyskupu, kaip pasakoja amžininkai, stovėdavo prie senųjų katedros vartų, va čia, kurių mes fragmentą dabar matome prie naujųjų vartų, tai jis toj vietu, kur dabar paminklas, reiškia, stovėdavo ten, pasitikdavo tikinčiosius ateinančius į katedrą ir išlydėdavo jos išeinančius iš katedros. Žodžiu, tai rodo, kad jam visas kiekvieno žmogaus, sakysim, gyvenimas nebuvo kažkoks tai ten šalia, jam rūpėjo jo žmonės, kurie jį supo ir kuriems jisai tarnavo. Ir už tai, manau, šitie akcentai yra ganėtinai prasmingi, reikalingi ir, kaip aš sakau, daug dievė dar kiekvienas iš mūsų sugebėtume pasimokyti iš jo, nes, sakysim, toks jo požiūris, kad, sakysim, turi būti pirmiausia malda, o ne karas. Tai vėlgi šiem laikam, ko gero, yra pakankamai aktualus reikalas, kada mes tų pačių įvairiausių konfliktų turim. Na, žodžiu, siekimas padėti kitam, sugyvent taikiai, ko gero, tai tie kertiniai dalykai, kurie ir kviečia mus pažinti geriau Teofilių ir tuo pačiu, aišku, savaime pakeliauti jau tada, pabūti turistais ir pakeliauti po tos objektus, kurie vienai arba kitaip susiję su Teofiliaus Matulionio gyvenimu ir veikla. Kitas dalykas, aišku, galim pakalbėti šiek tiek ir apie tai, kad tarkime dabartiniam Varėnos rajone Babriškėse yra
Arkangelo Mykolo bažnytėlė tokia nedidukė, tai va, tai yra parapija, kurią įsteigė Teofilius Matulionis, tam, kad vėlgi parodant dėmesį tikinčiajam žmogui, reiškia jo galėjimą, sakysime, vėl bendrauti su Dievu, tam įkurta nauja parapija. Na, žodžiu, tie jo visi tokie darbai lyg ir atrodytų, lyg ir nematomi, šiaip reikėtų ko gero nu jo, kada biografija visą skaitai, tai tada be jokios abejonės tas visas, sakau, dvasingumas jisai tiesiog matomas, o šiaip sakysim, kažkokių fizinių, tokių išskirtinių kažkokių dalykų lyg ir nematai, kad ten, sakysim, va, išskyrus, sakysim, Babriškio parapijos įkūrimą, kad jis, va, tarkim, pastatė tą, ten, sakysim, ar ne, prikūrė labai daug ko. Ne.